Sušilus orams dažnas klipo savininkas suskumba tvarkyti teritoriją ir sprendžia, ką daryti su pernykščiais nukritusiais lapais. Tai jisai žaliasias atliekas gali tvarkyti dviem būdais. Vienu žodžiu, jeigu turi galimybę, jas kompostuoja savo sklype, jeigu neturi tokios galimybės, tada turėtų išvežti į žaliųjų atliekų tvarkymo aikšteles, kurių Vilniuje yra šiandien dvi. Ten yra šioks toks mokestis nustatytas, tačiau tikrai, jeigu kiekį dideli, tas mokestis nėra toks baisus ir turėtų būti ten išvežamų žaliosios atliekos. Tuo tarpu, jeigu daugiabučius namus kalbėti, tai visada yra galimybė užsisakyti mokamą paslaugą, tai bet kuris vežėjas galėtų atvežti, pavyzdžiui, tą didmaišį vadinamą, ten kubinio metro ar kokios talpos. Ta žaliasis atliekas tvarkingai gyventojai sukrautų ir vežėjas išvežtų, jisai jau žinos, kur jas dėti tas atliekas. Specialistas pabrėžia, kad kalbama konkrečiai apie žaliasis atliekas, kurias sudaro kompostui tinkama medžiaga. Lapai, smulkios šakelės, žolė galbūt, aišku, neužterštos ten polietileno, kai būna atliekom, ar plastiko atliekom, ar didelių šakų taip pat negalima mesti. Smulkios šakelės gali būti, kadangi šitos visos žalios atliekos, jos yra kompostuojamos, iš jų gaminamas kompostas, tai jos turėtų būti švarios, kad kompostas būtų vertingas ir naudingas. Kai dar nebuvo vertinamas kompostavimas, labai populiaru būdavo įvairius lapus ir atliekas paprasčiausiai sudeginti. Deginti negalima, vis tiek nieko negalima deginti, kadangi ir oro tarša, ir čia jau kitos mūsų Vilniaus miesto taisyklės tvarkymo ir švaros taisyklės draudžia deginti, tai tas yra draudžiama iš principo. Jei jūsų sklypas ribojasi su mišku, turbūt svarstote galimybę surinktus lapus tiesiog išpilti miške. Tai be abejo galima, nieko nepakenks, sakau, tik dar kartą akcentuočiau, kad negalima bet kokio atliekų mėtyti, o žolė lapai tai ir taip natūraliai miškuose. Jie visą laiką yra ir suyra ir tikrai jokios žalos šiuo atveju nebus. Kompostavimas ne tik patogus organinių atliekų tvarkymo būdas, bet gaunama naudinga trąša visiems augalams, todėl šis metodas palaikomas ir valstybinių institucijų. Per Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centrą buvo išdalinta nemažai kompostavimo dėžių individualių valdų turėtojams, tai prieš keletą metų tos dėžės buvo baigtos dalinti, jeigu kiek žinau, šiuo metu poreikis yra tikrinamas ir atliekų tvarkymo centras renka tokią informaciją, numato ateitį vėl vykdyti pirkimą, įsigyti tokių dėžių ir jas padalinti gyventojams vėl, kai susidarys tam tikras poreikis. Tai individualiuose valduose nemažai gyventojų iš tikrųjų turi tas dėžes ir jas naudoja ir sėkmingai kompostuoja žaliasias atliekas. Lapus siūloma surinkti ne tik dėl estetinio suvokimo bei grožio, bet ir dėl švaros bei kenkėjų. Užterštumas ar netvarka prišaukia ir kitus pašalinius poveikius, sakykime, ir tos pačios erkės galbūt, ir šiaip nešvarumai, kokie nors kenkėjai gali pradėti veistis. Tiesiog reikėtų, nežinau, kiekvienam nuo savo kiemo sklypo pradėti ir tada pasieksime bendrą rezultatą.